Laidoje Automoto. 1000 kilometrų motociklu įveikęs entuziastas, dailininkas. 90-metį pasitikęs su didelė jubiliejinė paroda, Alfonsas Čepauskas dalinsis nepamirštamomis kelionių motociklu akimirkomis ir įkvėps mums smalsumo pažinti pasaulį. Mielas mano Žilvinai, tu ištikimai mane vežiojai daugelį metų. Ačiū tau, kad tu buvai toks geras, ištikimas ir kad tu mane vežiojai. Šiandieną aš tave palieku šiame muziejuje. Tu galėsi čia ilsėtis ir pasakoti apie mūsų klajones ir apie mūsų gražų įdomų laiko praleidimą. Sudie, mano mielas geležinis draugai. Sudie. Tauragės garbės pilietis, motociklizmo entuziastas, keliautojas, pabuvojęs atokiausiuose pasaulio kampeliuose, menininkas, surengęs ne vieną autorinę parodą, nusipelnęs rašytojas. Tiek ir dar daugiau telpa išskirtinėje Alfonso Čepausko asmenybėje. Ilgametę patirtį sukaupęs grafikas, Lietuvos ekslibrisų sąjungos garbės pirmininkas, skulptorius, iliustratorius Alfonsas Čepauskas. Savo gyvenimo ryškiausiais momentais dalijasi be sustojimo, pilnas susijaudinimo ir entuziazmo. O įsimintinų akimirkų būta išties daug, nemaža dalis jų iš kelionių motociklu. Keliavimas dviratė transporto priemonė nuolat yra nenuspėjamas, gyvas ir pilnas įspūdžių. Važiuodamas motociklu jauti betarpišką gamtą, sąlytį, na žinoma, vėją, lietų, dulkės, viską, tačiau viskas tas yra, sakyčiau, kad nieko baisaus, viskas tas nusivalo, nusiplauna, o įspūdžiai lieka. Nepaprastai yra smagus sąlytis su gamta. Keliautojas atmena, jog pirmoji susižavėjimo motociklais kibirkštėlė sužibo dar vaikystėje, išvydus šią dėdės vairuojamą dviratę transporto priemonę. Tuo metu jis dar nenutuokė, kokios nepamirštamos kelionės jo laukė. Pradėjau motoroleriu, tai buvo motoroleriais Vetka, tai turbūt gal kokiais praeito šimtmečio, 60 gal, 1-2 metais. Taigi, pradėjau nuo motorolerių, o ant motociklo užsėdau 62 metais. Tai buvo ne Java, bet buvo Čezeta, 175 kubikų, bet geras, labai smagus motocikliukas buvo. Su juo aš su draugais išvažiavau į Užkarpatę. Tai buvo pirmoji mano kelionė. Įsigijęs motociklą, entuziastas kartu su dar 2 bičiuliais patraukė į pirmąją kelionę svetur – Užkarpatę. Jos metu draugai susidūrė su iššūkiais, o juos greitai išnarplioti vis sutrukdydavo patirties stoka. Tačiau svarbiausia, kad jokioms negandoms nepavyko užgožti gerų emocijų ir gamtos grožio teikiamo džiaugsmo. Buvo labai smagu, nežiūrint visų sunkumų, kad ir sulyjom, ir sušlapom, ir apšalom. Kitais metais jau su kitais draugais aš išvažiavau į Kaukazą. Tai prasidėjo mano kelionių epopėja, jeigu tai pasakyčiau. Pirmoji kelionė Alfonsui Čepauskui tapo lemtinga. Nuo tada jis net 25 vasaras iš eilės leisdavosi į tolimus kraštus. Vienas iš didžiausią įspūdį palikusių kraštų – spalvingoji Vidurio Azija. Ypatingai padarė man didelį įspūdį pirmoji kelionė į Vidurinę Aziją. Kada mes iš Baku miesto keltu persikėlėm per Kaspijos jūrą ir iš tolo aš pamačiau geltonuojančius pastatomis Krasnovodską. Tai buvo nepaprastai įspūdinga. Visiškai kitas pasaulis.
kitokia architektūra, kitokie žmonės, moterys, rūbai, papročiai, papuošalai. Na, vienu žodžiu, buvo tai didelis įspūdis pirmoji ta kelionė. Kelionėms draugai ruošdavosi nuosekliai. Važiuojant motociklu pasitaikydavo situacijų, kuomet sprogdavo padanga, sudegdavo sankaba ar trukdavo žibinto stiklas. Tuomet jie pasinaudodavo turimais įrankiais, kuriuos dar prieš kelionės pradžią įsigiję veždavosi su savimi. Nors kartais sėkmė ir apleisdavo jaunuolius, Alfonsas tikina, jog avarijų ir kitų skausmingų įvykių pavykdavo išvengti. Vieną kartą man buvo toksai įvykis, kad pradėjau motociklą elektros srovė. Tai yra, tai nėra, tai yra, tai nėra. Nesupratau, kame reikalas. Tai čia buvo Turkmėnijoje, yra toks miestas Čaržau. Ten nakvojam rytą prie mane sustojo motociklininkas, sako, gal kokios reikia pagalbos? Sakau, lyg ir reikėtų, kažkas nėra, blogai veikia akumuliatorius. Gerai, sako, duok akumuliatorių. Vežai tą akumuliatorių, žodžiu, grįžta. Sako, viskas tvarkoj. Nu, kadangi keliai labai tokie duobėti, akmenuoti, nuo to trankymosi, reiškia, trūko sujungimas tarp šitų, reiškia, polių. Sulitavo ir viskas tvarkoja. Tai tokia vieną kartą teko tikrai, bet tai buvo labai jau, sakyčiau, menkas dalykas. Entuziasto rengiamos ekspedicijos tuo metu buvo įvardyjamos kaip kategorinės. Tai kelionės, kurioms įveikti reikia fizinių pastangų, specialaus fizinio, techninio pasirengimo bei įgūdžių, nugalint gamtines ir techninės kliūtis. Tokių ilgų ir kartais net ekstremalių kelionių organizavimas ir vykdymas Alfonsui Čepauskui atnešė tarptautinį pripažinimą bei sporto meistro titulą. Tačiau šie skambūs apdovanojimai nėra tai, kas skatina leistis į beprotiškus nuotykius. Žingeidumas, smalsumas, noras patirti kažką neįprasto – tai yra tikroji inspiracija. Na, tikslas tai buvo aiškus – patenkinti smalsumą. Na, pirmiausia, žinoma, traukė noras pažinti naujus kraštus, naujus žmones, naują kultūrą, meną ir panašiai. Tad buvo toks pagrindinis tikslas. Na, kitą tikslą aš turėjau dar, kaip čia pasakius, išbandyti savo jėgas ir kitų jėgas. Rinkdavausi aš tokius sudėtingus kelius, kartais, kur niekas nebuvo pravažiavęs, per dykumas, smėlynus, kalnus. Taip, kad buvo ir noras pamatyti, susipažinti, atsivežti įspūdžių, pažinimo, na ir žinomai patikrinti savo jėgas. Sakoma, kad kelionių metu atsiskleidžia tikrosios žmogaus vidinės savybės. Vienas iš ilgamečių kelionių draugų prisipažįsta, kad tuo metu automoto sekcijai vadovavęs Alfonsas į savo kompaniją priimdavo tik pačius sumaniausius bei nuovokiausius keliautojus, o kartais juos net ir praktiškai egzaminuodavo. Jis darė tokią ekspediciją Vidurinėje Azijoje. Man dar trūko kažkiek tai teoriškai galbūt ar praktiškai, ar nebuvo įrodęs ant tų suprantat, savo pradmenų, savo įdirbio mototurizme. Va. Bet paskui aš pristačiau reikiamus dokumentus, kelionių ataskaitas, nuotraukas atitinkamas ir jis mane pakvietė į pirmą kelionę. Tai šturmavom Kizilkumus, kelionė per dykumas. Pasikvietė jis mane į Vilnių, pririšo prie bagažinės didžiulį maišą smėlio, išvažiavom prie Vilniaus oro uosto į karjerus. Na, pažiūrėsim, kaip tu ten vairuoji tą savo motociklą. Ar tu tinkamas būsi pakeliauti per smėlynus? Į daugelį kelionių kartu leidęsis Alfonso bendražygis Boleslovas Vengrys pastebi, jog buvimas drauge pakeitė jo charakterį. Pozityvus Alfonso mąstymas išmokė kritiškose situacijose tinkamai sudėlioti prioritetus ir į negandas numoti ranką.
Boleslovas atmena dieną, kuomet kelionės per dykumą metu išreiškė susirūpinimą duonos trūkumu ir buvo maloniai nustebintas. Ir dabar Alfonsui sakau, važiuosim per dykumą, neturime duonos, o ką mums duona, sakau. Tai palauk, Alfonsai, suges motociklą, su ką mes darysim? Tai jau ką mums duona, sako, mes remontuosim motociklą, mums duona nereikalinga, mums reikia detalių, reikia darbo, reikia viską. O sako, aš moku pagaminti daug duonos. Paima ten tą puskepalį duonos, sutraišku, supjausiu į daug gabalių. Sako, žiūrėk, aš padariau 28 kepalėlius, visam mėnesiui duoną. Tai va, ir taip kiekvienu momentu, sunkiausiu momentu jis sugalvodavo per tokią juoko, per humoro prizmę pakelti mums nuotaiką. Išgirdus žodį atostogos ar kelionės, mūsų vaizduotėje iškyla jūros ir smėlio miražai. Taip savo kelionės dažnai įsivaizduodavo ir Alfonso bendrakeleiviai. Tačiau jo organizuotose kelionėse pasibūti saulės atokaitoje buvo skirta labai mažai laiko. Alfonsas su kitais smalsuoliais mieliau leisdavo laiką muziejuose, domėdavosi šalies kultūra, architektūra, bendraudavo su vietiniais žmonėmis, o visi įspūdžiai nuguldavo į rankraščių eilutes. Alfonsas visada išlieka idėjų generatorius. Idėjų generatorius ir kiekvieną tą kelionę jis praturtina lankomais objektais. Sakykime, Sibirą. Reikia jam aplankyti šaltalankių plantaciją. Mes nuvažiavom vėl dviesi, kadangi tie kolegos, jauni žmonės pavargę, jiem reikia ilsėtis, jie ten pagulės viską, mes dviesi įsiprašom ir išvažiuojam. Ir ten 2 ar 4 valandas interviu, kaip dabar šiandien. Grįžtam tokiu sausakimšu autobusu, parvažiuojam į mūsų kempingą, ar ten palapinių miestelį, palapinė. Gulė užsielnikas Alfonsas nekvėpuoja. Kas yra Alfonsas? Jau blogai jauties? Ne, sako. Taigi mane apiplėšė. Ta, ką aš rašiau, 2 valandas nebėra. Tam autobuse žmogus galvoja, kad šie pinigai. Iš tų kišenį iškrapštė visus jų pinigus. Informacija apie kelionės metu buvusias oro, gamtines ir kitas sąlygas visų pirma būdavo užfiksuojama ataskaitose. Vėliau kelionių aprašymus jis publikuodavo tokiuose laikraščiuose kaip Vakarinės naujienos, Komjaunimo tiesa, žurnale Švyturys. Pastarojo žurnalo redaktoriai Alfonsui už puikius aprašomuosius darbus suteikė premiją padovanodami kelionę į Azerbaidžaną ir Armėniją. Atsiminimai nuguldavo ne tik raštų darbuose. Alfonsas mėgo fotografuoti, filmuoti, kūrė fotokoležus. Fotokoležas tai kai iš kelių nuotraukų ar skaidrių, šiuo atveju iš skaidrių aš dariau, padarai vieną paveikslą, kuris yra žymiai platesnis, žymiai daugiau informacijos. Jame tam tikra prasme yra tam tikro tokio, sakyčiau, net siurrealizmo elementų, kada yra pakeičiama perspektyva, kada yra įvedami gyvūnai, žmonės, augalai, kurie galbūt buvo šalia, kurių nesimatė. Kelionių miražų ciklą kūriau beveik visus metus, panaudojau daugelį skaidrių, jas teko perfotografuoti, tačiau viskas baigėsi sėkmingai. Sukūriau beveik 40 lakštų ciklą, kurių dalis daug kur buvo eksponuota. Buvo Vilniuje, Tauragėje, Kelmėje, Šiauliuose, ir kitose vietose. Tarp kitako, visur, kur buvo, žmonėms paliko gana įdomų, malonų įspūdį, kadangi tai tam tikra prasme, tai nėra tiesioginė prasme nuotrauka, joje yra kažkas daugiau. Alfonsas yra ne tik nuotykių mėgėjas, bet ir gilios meninės sielos žmogus. Menininko pašaukimą jis atrado grįžęs iš tarnybos kariuomenėje. Anuomet įstojęs į vieną iš Kauno universitetų pasirinko taikomosios dailės studijas ir baigęs jas įgijo menininko profesiją. Ilgus metus poligrafijos specialistas dirbo žurnalų iliustratoriumi, meniniu redaktoriumi. Taip pat savo talentą išlaisvindavo, kurdamas įvairaus spektro paveikslus, naudodamas unikalias priemones. Menotyrininkė žavisi Alfonso kurtais paveikslais, pabrėždama kūrinių išskirtinumą. Čepauskas savo kūryboje pasižymi tuo, kad geba puikiai derinti savo
grafikos tradicija su visiškai šiuolaikiniam priemonėm. Ir tai matyti tiek ankstesnėse jo kūrybos dalyse, tai yra tradicinėje grafikoje, jo autorinėje grafikoje, tiek ir jo dabartinėse kūriniuose. O tai yra dažnai skaitmeninė kūryba, sukuriama kompiuteriu. Apskritai yra meistras daugybės dailės šakų. Tai ir tapyba taip pat yra jo repertuare, ir mažoji plastika, kas yra nedidelės skulptūros, taip pat koliažai, fotografiniai koliažai, taip pat asambliažai. Jis yra netgi išradęs savo techniką, tai yra termofolija vadinama. Šiaip įdomių yra labai jo pavyzdžių iš medžio raižinių atspaudai. Ten, pavyzdžiui, yra tokia ekologinė tema gvildenama. Ir tais metais, kuomet jis ėmėsi šių kūrinių, tai tikrai dar ekologijos tema nebuvo tokia, kaip sakyt, ant bangos, bet jis jau tuomet jie susidomėjo. Taip pat labai įdomus yra ofortų ciklas. Menininkas yra sukūręs daugybę lakštinės grafikos kūrinių, kurie stipriai susieti su žmogumi, jo norais, pamąstymais, meilės ar religinėmis istorijomis. Dar vienas mėgstamas Alfonso meno stilius – miniatiūros, arba dar kitaip žinomi kaip ekslibrisai. Pirmieji mano dailės savarankiški kūriniai buvo mažoji grafika. Tai buvo miniatiūros, ekslibrisai. Jie mane labai patraukė, nes tai mažame formate gali eksperimentuoti, gali ieškoti savo stiliaus, savo technikos. Na ir kitas klausimas, kad ekslibrisas, kaip žinote, yra skiriamas žmogui, draugui, pažįstamam, kolegai. Reiškia, tas kažkokiu būdu yra tam tikras ratas, plečiasi. Na, kaip ir mes vadindavom, ekslibrisas tai yra draugystės ženklas. Menininko ankstyvieji darbai buvo pavieniai, įkvėpti legendų. Juose dažnai sutinkame raganas, kipšus, degančius turtus. Vėliau menininkas ėmėsi kurti ciklinius kūrinius, kuriuose vaizduojami šalies istoriniai įvykiai, svarbus momentai. Iš tokių labai irgi reikšmingų ciklų tai yra apie didvyrišką pilėnų kovą ir tragišką jo atomazgą. Vadinasi šitas ciklas Trapėnų kronikos, kadangi vokiečių kryžiuočių kelionių metraščiuose yra paminėta, kad šitas įvykis buvo Trapėnų žemėje. Žinoma, kur ta žemė, kur ta vieta, kol kas niekai istorikai dar nenustatė. Yra net tokių minčių, kad gal tai galėjo būti ant Karšuvos piliakalnio. Vos prieš porą metų jis atrado iki tol nepažintą meno kryptį – žemės meno instaliacijas, kurios įgyvendinamos gamtoje, įvairiomis formomis susijant meną ir gamtą. Alfonso kurtas meninės instaliacijas galima pamatyti valstybinėse institucijose, galerijose. Neseniai jis pristatė parodą Lietuvos Respublikos Seime. Įkvėpimas atsiranda tik dirbant, tad kūrėjas nesustoja kurti ir domėtis pasauliu. Be abejo, visą laiką vyksta. Dabar čia mano buvo šioks toks, šiokia tokia sukaktis, žinoma. Tai va, po to sukakties ėmiausi darbo. Va, padariau 2 nedidelius ciklus grafikos lakštuose. Dar nespausdinti, bet jau yra padaryti. Neretai meno galerijose grožintis eksponuojamais paveikslais kyla klausimas, kokia yra tikroji paveikslo kūrėjo asmenybė. Menotyrininkė Austėja Mikuckytė Mateikienė, kalbėdama apie keliautojo motociklu šviesią asmenybę, negaili epitetų. Čepauskas yra labai aktyvus dailininkų sąjungos narys, kas yra tikrai džiugu, nes jis visą laiką, pavyzdžiui, savo jubiliejų netgi atšventė pas mus. Ir tai buvo įspūdingas jubiliejus. Paruošė savo gyvenimo retrospektyvinės skaidrės, kuris rodė. Susirinko tikrai labai daug žmonių ir iš to susirinkusio žmonių kiekio galime pamatyti ir, koks yra Čepauskas.
koks jis yra atviras žmonėms, koks jis yra žinomas kūrėjas. Alfonsas kuria ir šiandien, tačiau ištikimiausių kelionių draugų motociklu dėja jau nebevažinėja. Motociklas, su kuriuo įveikė 1000 kilometrų kelio, šiuo metu ilsisi technikos muziejaus patalpose. Tą motociklą, kurio keliavau, vis kažkaip buvo gaila su juo atsisveikinti. Buvo norinčių jį nupirkti arba išvežti į sąvartyną, bet gaila kažkaip, jis man buvo tartum gyvas sutvėrimas. Aš taip jį mylėjau, kad tiesiog nežinojau, kaip ir atsidėkoti. Taigi, gimė mintis palikti jį technikos muziejuje. Tai buvo turbūt prieš 4 metų, gal 5 metų, kai paskutinį kartą po 20 metų jis buvo mano garaže. Po 20 metų aš vėl užsėdau ant motociklo ir apsukau keletą ratų. Tai buvo labai įdomu, kažkoks toks keistas ir malonus jaunystės prisiminimo atėjimo jausmas. Na dabar jisai yra muziejuje, jis yra mano nuosavybė. Na, nežinau, dar reikia pagalvoti, galbūt kam nors reiks perleisti, bet kol kas ten. Dar prieš išriedant į vingiuotą kelią, svarbu žinoti, kokios yra jums svarbiausios vertybės, kokie jūsų tikslai. Ilgą patirtį sukaupęs ekspeditorius turi pastebėjimų ir palinkėjimų visiems keliaujantiems. Patarti galima, kad keliaukite, pažinkite, bet keliaukite ne taip, kad pravažiuoti 1000 ar kelis tūkstančius kilometrų nieko nematant, vien tik tais užsėdus, užsipilant benziną ir toliau važiuojant. Ne, aš tokių kelionių nepripažįstu. Aš pripažįstu pažintinės kelionės, kur pamatyti, atsivežti, sužinoti, pabendrauti su gyventojais, paragauti jų skanėstų, valgių, gėrimų. Tai vadinasi, tokia kelionė yra, kuri tau visam amžiui išlieka atmintyje. Ne tik verta, sakyčiau, bet būtina. Jaunimui tai yra būtina, tai yra puikia priemonė, kuri nereikalauja daug degalų, su kuria labai smagu važiuoti, pravažiuoti, net kaip dabar pas mus atsirado spūstys, net spūstys lengviau pravažiuoti. Na ir šiaip jau tolimuose keliuose, manau, kad motociklas tai tikrai yra puiki kelionės priemonė. Jį reikia, žinoma, mylėti, tausoti, bet tai reikia ir negailėti. Menas ir motociklizmas ilgą laiką dalino Alfonso Čepausko širdį į 2 tolygės kerteles. Kelionės motociklu padėjo bręsti ir augti jo asmenybei. Kartu kelionių metu gimdavo naujos kūrybinės idėjos, kurias vėliau atvaizduodavo kūriniuose. Šiandien Alfonso paveikslai tampa įkvėpimu kitiems, o kelionių metu patirtų įspūdžių pasakojimai uždega nuotykių ieškotojus sėsti ant motociklo ir skrieti ten, kur šaukia širdis. Kitoje laidoje matysite, išgirsime apie automobilio padengimo antikorozinę dangą naudą. Jeigu jūs pradedate dengti automobilį nuo naujo, tai jūs esate užtikrintas, kad jisai praktiškai niekada nesurūdys. Taip pat sužinosime apie išskirtinius Corvette automobilius ir jų atsiradimo istoriją Lietuvoje.